Taigi, treneri, šiandien labai svarbi pergalė prieš Klaipėdos Neptūną, leidžianti atitrūkti kiek naujų turnyriniai lentelėje. Kaip pakomentuotumėt visas rungtynės, kurios tikrai labai permainingos buvo? Jeigu kalbant apie šias rungtynės, tai tikrai labai džiaugiuosi. Manau, viską lėmė gynyba, ypatingai antrojo rungtynių pusėje. Tikrai Klaipėdai su tokio savo puolimo arsenalo leisti mest 61 tašką, manau, kad yra geras rezultatas. Džiaugiuosi, kad reabilitavomės ir parodėm savo ir visiems kitiems, kad mūsų nurašyti per anksti ir pasiekėm geras pozicijas, kad įsitvirtint pirmam trejetuke reguliariam sezone. Gal tas pralaimėjimas su Šiauliais kaip tik suveikė, kaip geras spyris į užpakalį? Taip, jisai suveikė, bet nesinorėtų, kad tai buvo, bet dėja taip yra, kaip sakant, po tokių rungtynių norisi net į žemę sulys kartais. Bet tikrai džiaugiuosi, kad gavom gerą tonusą ir turbūt ir tai padėjo. Po dviejų kelinių minus 7 turėjote, visiškai su kita energija pradėjote ant rungtynių pusę. Ką pavyko pakeisti, ar tai buvo psichologiniai dalykai, ar kažkas iš taktinės pusės? Ir tas, manau, pirmoj pusėj šiek tiek per daug priėmėm tokių neteisingų sprendimų, nervavomės, perdėgėm kažkur. Antroji pusė apsiraminti mums padėjo gera gynyba ir tikrai viskas susidėjo vieną pusę, neturėjom baudų ir paprašėm agresyviau gintis ir turėjom berods geriausią gynybą per ketvirtį visam sezoną. Viljamsas susižeidė po ilgosios pertraukos, Žygis tuomet perėmė vairą, kaip pakomentuotumėt šiandien jo pasirodymą? Šaunuolis Žygis, kaip sakant, viskas prasidėjo nuo jo gynybos, jisai turbūt užsivedė save gerai gindamas, o kai tu gerai giniesi, gauni pasitikėjimo, tada ir polime atsiriša rankos. Taip kad tikrai džiaugiuosi, kad Žygis atsigavo ir padėjo iškovoti pergalę. Kokia rimtuma Viljamso trauma yra? Na, tikimės, kad nieko per daug rimto, čiurnos traumą.